žodžiu, šitas taškas neišsivalo. Reikės nešt kamerą išvalyti, kad iš vidaus išvalytų. Ir kalbant apie kamerą, tai jau sutvarkė mano tą trečią modelį. Šiam paskambino. Tai rytoj važiuosiu, pasimsiu. Tai jaučiu, apkeisiu su šita, kad išvalytų visą tą objektyvą. Ir tada viskas bus gerai čia su šita kamera. Bus antra kaip pakaitinė. Šiandien aš be dviračio, tai su autobusiuku iki senuko. Bandysim ieškoti kampainių ir varžtų. Nu va, čia pilno plokštelių, visokiausių. Tai manau, man reikėtų įimti 5,5 mm. 5,5 cm. Eli per pusę perspjaus. Čia įsivaizduokime, kad 3 cm vamzdis eina. Jisai su varžtais plokštelė ant viršaus. O čia kamera. Arba toksai varžtas, arba 9,5 mm. Bet kokiu atveju reikės gręžti platesnį, nes nepralenda. Tokių plačių nereikia, čia 6 cm. Tokie per maži čia man. Tai gerai, imam ir šitą pasiimam. Gal dieną. Kol apsipirkau ir salę nusileido beveik. Pasiėmiau kampainių, plokštelių, varžtų. Žodžiu, bandysim kaip nors suktis. Visas metalo gabalų komplektukas. Taip, taip eis, taip viršis. Du, čia bus vamzdis. Tai čia vienas komplektas. Šitą plokštelį atspjausim tiek, kiek reikės. Dėsis ant vamzdžio, iš apačios varžtų irgi. Tiksliau, pirmą plokštelį. Tada vamzdis, tada šitas ir arba atvirkščiai, varžtus iš viršaus eis, veržlės iš apačios prisispaus, gausis ir tokia erdvė, maža plokštelė ir čia nais per vidurį išlys tikėtina šitas varžtas, tai čia reikės pragręžti 9,5 mm arba 1 cm. Skylę, išlys šitas varžtas ir viskas ant viršaus per vidurį prisiverž kameros jau laikiklis ir turėsim nuo ko filmuoti. Manau, viskas bus gerai. Buvau čia užsukęs vasarį, tai davė Fuji dviratuko visą žurnaliuką. Bet aišku, 19 metų, bet sakė, nelabai kažkas pasikeitė, tai žodžiu, visokių naujausių modeliukų. Bet labai daug karbono, o karbono į kelionę tikrai neimčiau, nes jeigu lūštų, tai ten kažkur kelionė susitvarkyti karboniuką, tai tikrai būtų komplikuota. Bet yra ir aliuminio, yra plieno, plienas geriausia, bet tuo pačiu ir sunkiausi patys dviračiai. Na, bet kokią atveju reikės man atsinaujinti savo Mustangą ateityje. O iki kelionės pabaigos, o iki kelionės pradžios, tai bandysiu su velofonu vis tiek padaryti kokį video. Aš mąstau net apie podcastą tokio pusiau tipo, nors aš niekada podcastą nesudaręs, bet su velofonu būtų tikrai įdomu ir pašnekėti, ir pabendrauti, ir padiskutuoti, ir jums visą tai parodyti, tai tokį ilgą video padaryti, nežinau, gal ir pas mane kambarį, gal ir kitoje erdvėje. Tai velofonas tikrai pasirodys mano kanale, pašnekėsim apie keliavimą aplink pasaulį arba dalį pasaulio. Tai va, dar šiandien tokia paprasta dienelė buvo, bet rytoj filmuosim dar vieną žirgą, dar vieną ne Mustangą, bet žodžiu, ten 4 ar 6 litrų, nu žodžiu, kosmosas. Ir pagaliau šitą kamerą neatsikratysiu, bet
pasikeisiu jau į tą sutvarkytą. Šitą reik būtinai nešti valyti. Aišku, dabar, kai ne dienos šviesojo prieš lempą, vis to taško nebesimato, bet va, matyt prieš šviesą, tai... Tai rytoj lėksim į rotušę filmuot, lėkiu miegot ir iki ryt, ačiū, kad prenumeruojat, jei dar to nepadarėt, paspauskit subscribe. Čiau.